projekte tos metodinės dienos yra suplanuotos iš viso 5, šita įvadinė, ir jis skirta švietimo aktualijoms aptarti. Bus įvairesnės kitos 4, todėl kad jis kalba ir apie mokytojų autoritetą, jis apie formalio ir neformaliojo mokymo dermę. Ir žinoma, labai svarbu, kuogi prisideda pedagogų kvalifikacijos tobulinimas prie visų šitų procesų. Man rūpi, kad Lietuva pradėtų galvoti ir apie labai naujus dalykus ir nepradėtų apie juos galvoti tik po 10 metų. Jau dabar reikia apie kai ką pradėti galvoti, ko dar galbūt ir pačiam strateginiam dokumente tiesiai šviesiai nėra įrašyta. Vien dėl to, kad reiktų sekti, kas vyksta aplinkui mus. O dabar kaip tik toks laikotarpis, kur dar nepatvirtinta, bet jau vyriausybėje baigiama aprobuoti naują valstybinį švietimo strategiją ir po to keliaus į Seimą. Ir tai yra kaip tik laikotarpis, kai reikia daugiau bendravimo ir bandyti suprasti, kas naujo yra keliama švietime, kokios idėjos, kokie uždaviniai laukia visos švietimo sistemos ir mokyklų, ir švietimo, tarkim, skyriaus ir to lygmens darbuotojų ar švietimo centrų. Tai vieniems kitus geriau suprasti yra labai svarbu. Darbuotojai, kurie dirba švietimo sistemoje, kurie dirba su pedagogų kvalifikacijos tobulinimo klausimu, jie gali vienoje vietoje aptarti jiems aktualiausius dalykus, kas šiandien rūpi, kur link einame. Šitus klausimus tik per diskusijas galima gauti atsakymus. Tai yra galimybė ne tik tai pasidalinti informaciją, bet na, aptarti tokius ar kiek lokaliau, ar platesnius, bet tu svarbus klausimus, kurie neduoda ramybės. Ir kvalifikacijos tobulinimo institucijom, šiuo atveju atstovauju švietimo centrą, Kėdainių švietimo pagalbos tarnybą, tai mūsų sritis yra ir laukas, mūsų kalbėjimo laukas, pedagogų kvalifikacijos tobulinimas. Ir tai, ką girdime šiandien šitoje metodinėje dienoje, kaip tik apie tai ir kalbama. Su naujomis mintimis, naujomis idėjomis norime sutikti naujus mokslo metus, mintis, idėjas perduoti sugrįžus pasitarimuose, vykstančioje konferencijoje, kuri greit Molėtų švietimo centre vyks rajono mokytojams. Iš tikrųjų, puikūs, naudingi renginiai, jie nedažni, bet labai reikalingi. Tokie susitikimai yra variantas kaip galimybė ieškoti kažkokių konkrečių sprendimų. Tai, kas kažkur galbūt Lietuvoj suveikė, pasiteisino, atrasti autentišką lietuvišką pavyzdį ir jį replikuoti, paskleisti Lietuvoje dažniau. Tai va tie susitikimai susikalbėjimo prasme, gerų išeičių ieškojimo ir sklaidos, reklamos prasme, manau, kad yra labai vertingi.